Sveiki, bičiuliai. Turbūt jau girdėjote naujieną, kad YouTube'as panaikino Vaido Žemaičio ir Lekstučio abi YouTube'inės paskyras, tiek pagrindinė, tiek atsarginė. Šiaip YouTube'as lyg tai turėjo tokią politiką, kad iš pradžių jie duodavo įspėjimą, paskui pirmas straikas, antras straikas, o trečias straikas, taip vadinamas straikas, jau po trečio straiko būdavo uždaroma paskyra. Bet šiuo atveju tiesiog ją panaikino, nieko neįspėjo ir nedavė jokių tų straiko. Ir Vaidas yra ne pirmas, taip pat Laurino Regelskio YouTube'inės visos paskyros buvo panaikintos. Ir tai tik laiko klausimas, kada ir mano ši kukli YouTube'inė paskyra bus panaikinta. Aš puikiausiai suprantu, kad YouTube'as yra jų ginklas, Facebook'as yra jų ginklas. Ir tai tik, kaip sakiau, yra laiko klausimas. Jie mobilizuojasi informacinėme kare ir iš jų pusės jos galima suprasti. Įsivaizduokite, Lietuvoje, jeigu būtų laisvas žodis, gali būti taip, kad atsirastų ir antras Orbanas. Jie tiesiog nori tai užkardinti. Jie nenori, kad šiame geopolitiniame konflikte, informacinėme kare būtų kažkokios tai skylės. Ir jie daro viską, kad tų skylių jų manimų neliktų. Todėl norėčiau visus paraginti, nebūkite stagnatoriai, atsidarykite Telegramą, paskyras ir visus video galima laisvai kelti į Telegramą. Ką mes prarasime, jeigu bus uždaromas visų YouTuberių paskyros? Faktiškai tik tai toks dalykas yra svarbus, kad žmonės tokie yra sėslus, nenori nieko keisti, priprato prie to YouTube'o ir ieško informacijos tik YouTube. Nors labai daug ir dokumentikos, ir labai daug Amerikos blogerių, kurie kalbėjo apie naują pasaulio tvarką, tiesiog yra pašalinti. Šiandien ieškojau video, norėjau išsaugoti video ir Alan Watt, ir kuris vis dar buvo YouTube ir aš šiandien jau jo neberadau. Tiesiog sakau, viskas dingsta, visos tos visi geresni, įdomesni kanalai dingsta, aš jau nekalbu apie Rusijos federacijos kanalus. YouTube'as užbanino ir Starikovą, ir užbanino kelis Aleksandro Dugino Rusijos filosofo kanalus, kur ten tik buvo paskaitos, filosofinės paskaitos, mažiau tos politikos. Tiesiog jie supranta, kad tai yra ginklas, žodis yra ginklas ir jie neleidžia, tiesiog užkardina tos kalbėtojus, kurie kalba ar reiškia kitokį požiūrį, nei jie pateikia pasauliui tą globalistinį pasaulio supratimą. Dėl to, kaip sakiau, tai tik tai laiko klausimas, kada ir mano paskyra bus panaikinta. Dėl to kviečiu visus, atsidarykite paskyras Telegram'e ar kitose platformose. Aš turiu Telegram'e paskyrą Matrica Lietuvoje, jūs mane labai lengvai surasite ir kada manęs neliks YouTube, visada jūs galėsite mane rasti Telegram'e. Kol kas Telegram'as dar neblokuojamas ir necenzūruojamas. Aš bent ką galiu pasakyti iš savęs. Niekarto nebuvo nei vienas panaikintas mano postas ar įrašas Telegram kanale. Ko nepasakysi apie YouTube'ą. Turėjau aš problemų jau YouTube'e Ukrainos karui prasidėjus, kada kalbėjau apie Bučos įvykius ir apie Kijevo tą vaiduoklį, kuris neva gazdino ir naikino Rusijos kariuomenę. Tiesiog nežinau, nemanau, kad tai YouTube'as pats padarė, manau, kad buvo masinis skundimas iš Tapino pusės, nes labai keistai vienas mano video YouTube'e sulaukė 30 tūkstančių peržiūrų, tas video apie Bučą. Ir matyt, tie grupiniai skundimai paveikė YouTube algoritmus ir
Ir taip tas video buvo panaikintas ir aš gavau straiką. Dėl to aš nieko nesitikiu visiškai nieko iš YouTube'o ir tiesiog suprantu, kad tai tik laiko klausimas. Ir matau, kad žmonės labai tokie kaip konservatyvus prenumeruoja mano YouTube kanalą, bet Telegram'e kažkaip viskas vyksta daug lėčiau. Tiesiog žmonės nepripratę, pripranta prie vienos platformos ir nieko nenori keisti. Čia taip pat kaip ir pripranta prie tos politikų demagogijos ir atrodo, kad niekas Lietuvoje nepasikeis, nes jis tiesiog žmonės nenori tikrų permainų. Galvoja, kad kažkoks tai mistinis gelbėtojas ateis ir išspręs jų problemas. Tikrai taip nebus problemas, reikia spręsti patiems, kokios jos nebūtų sunkios. Tai tiek apie tą nelemtą YouTube'ą. Kaip sakiau, mačiau vieną video Saneva Floridė minėjo, kad artimiausių laikų jis ten kažkokį sąrašą rodė, kad bus užblokinta YouTube daug Rusijos blogerių. Ten buvo labai daug pavardžių, gal čia ta pati akcija, tiesiog valoma visa internetinė erdvė. Ir iš jų pusės žiūrint, jie daro teisingus žingsnius, jeigu žiūrint iš globalistų pusės, nes kitaip manantis tiesiog naudojasi jų platformą ir, kaip sakoma, kariauja su jų pačių ginklais, bet matyt, atėjo tokia jau kritinė linija, kaip ir Aleksui Džonsui leido šnekėti, ilgai jis tenais kalbėjo ir YouTube turėjo paskiras ir Facebook'e, bet atėjo ta diena, kada jie pasakė ne ir jį išpirdolino iš visų socialinių tinklų, iš Twitter'o, iš Facebook'o ir iš YouTube'o. Nežinau, ar kažkas ten toj Amerikoj pasikeis tą kryptimį, aš visiškai neturiu vilčių. Žinau, kad dalis lietuvių ir įsimylėjo Trumpą, laukia jo kaip dievo. Galvoja, kad su Trumpo ateimu į valdžią viskas pasikeis Amerikos politinė linija. Manau, kažkiek pasikeis, bet nekonceptualus pasaulio klausimai ir būnant Trumpui valdžioje, tas pats buvo, ta pati politika buvo tiek su Rusija, tiek su Kinija. Jos buvo įvardyjamos kaip strateginiai Jungtinių Amerikos valstijų priešai. Ir tikėtis, kad Trumpas bus kažkoks kitoks nei Bidenas, gali būti tik tai kai kuriais klausimais. Trumpas atstovauja finansinį, pramoninį kapitalą, kapitalistus, pramonininkus, o Bidenas jis tiesiog tos giluminės valstybės yra marionetė ir žiūrėti į jį rimtai tikrai neverta. Jisai tik tai yra statytinis tų jėgų, kas valdo pasaulį, o konkrečiau vakarų kolektyvinius vakarus. Tai tiek tada apie tą YouTube'ą.